Sveikas, labas. Labas, Algi, sveiki visi. Pasveikai išsi... Aha, spėk iš trijų kartų. Audrius vakar, žinokit, jisai keliavo oro balionu, kurį aš jam padovanojau. Mhm. Jis pats įperdė ir dėl to pakilo aukštai, sky high. Ir žmonės rodė... Tu skaitas, Vytautės Žilinskaitės, viena geriausia lietuvių prozininkė. Aš be abejonės vaikystėje skaičiau. Ji buvo puiki rašytoja. Bet aš vienintelį dalyką... Nepelnytai... Išurėk. Underrated. Aš tikrai nesiminu, ką jinai rašė, bet aš atsiminu, kad jos knygas labai gražiai iliustruodavo tokia liobytė. Ne. O kas? Tas puikus dailininkas, kaip jisai, Eidrigevičius. Eidrigevičius, ją iliustruodavo? Tai bent jau viena didžiulė storojos knyga, Robotas ir Peteliškė, Eidrigevičius grinai yra. Na, nes man atrodo, kad Liobytė buvo. Ir aš ir tikrai ten tai buvo, aš netgi norėjau nusipirkti pas Liobytę ten tuos printus. Mhm. Kažkaip nesuėjo galai. Gal kažkas, matai, ten leido gal ne vieną knygą, bet Eidrigevičius buvo toks jos kaip ir trademarkinis. Ir ten jos Melagių pilis baisiai geras kūrinys buvo. Tad ruskai net multiką padarė. Tu jau turinio neklausk, aš nesimu, aš tikrai žinau, kad aš skaičiau. Taip, ir ten dar buvo Robotų ir Peteliškė atsimėjo. Ne. Nesimėjo, vienas gražiausios toksai labai lyriškas. Ir ten buvo apie berniuką, kuris vat apie tave, kur sėdėjo vienas namie, laukė tėvų, bet tėvai dar negrįžta, jau tamsu. Ir jis sėdė ant kėdės, o pasipo kėdė baubas. Na, čia grinai kaip tau būna. Ir jam paskambina kažkas telefoną. Ir daugiau nepasakosiu, nespoilinsiu. Gerai, pradėkime mes. Ja. Suvintėkime. Žinai, aš visiškai nenorėjau šnekėti apie tą Navalną. Bet kai aš pamačiau, kokia šiza prasidėjo, aš sakyčiau, ne tik Lietuvos, bet globaliniu mastu. Na, kai išina šitas bonų iš YouTube supranti ir šaukti savo tenai auditorijai, paskanduokim Navalnį, žinai. Bet čia į naudą bendram reikalai. Ne, tai taip. Mhm. Ir aš sakau, kad čia iš esmės yra dvi labai gera žinia. No. Pirmiausia, Navalnas, tai buvo rusų impercas šovinistas ir kas tik tai nori. Bet šitoje vietoje turi tai pataisyti, nes žmonės keičiasi vieną. Tai kas antras dalykas, yra jo kažkas, čia pasklido print screenai šitam kontekste. Taip, žinau, skaičiau. Kad Ukraina turi būti tik 20-90 metų sienos. Yra toks geras pasakymas. Aš turiu minėjau, žmonės keičiasi. No. Bet nesi... Pozna pyt baržomį, kada počkė atvalydys. Tai sakant, kada kepenys jau nebeveikia, tai mineralinis nepadės. Gerai, aš to tada pateiksiu du pavyzdžius. Aspekas tokius. Dvi leftistinės debilės, idiotės ir beprotės, kurios per nakt pasisuko į ultradešinę. Viena iš jų tau kažkokį bežuteriją padovanojo, o kita ligoniai guli. Bežuteriją man padovanojo, tu ką juokauji? Ar tu nupirkai gal. Aš kalbu apie dvi leftistinės beprotės, kurios per nakt tapo ultradešinį, nes galveliai negerai. Žiūrėk. Tai čia tas taip pat ir Navalnas, tau dabar Vasiliauskaitė turbūt prie širdies, ne, ar lagu. Tu nekalbėjau. Aš atsiprašau, jeigu... Ne, žiūrėk, Navalnas, tai ne Vasiliauskaitė ir ne lagu, tai yra labai racionalus, neblogai išmanęs teisingiau Rusijos politinę sistemą politikas ir veikėjas, kuris keitė savo pažiūros pagal poreikį. Kada Rusijoje ant bangos buvo ultrašovinizmas, grubiai ištekė netgi nacizmas. Grazunai ir panašiai. Jo, kada jisai eidavo tada rusų maršę, tai buvo grinai patys natūralios nacijai, kurie reikalavo tenais visus gruzinus, babajus ir kitus brantį fiziškai naikinti ir vyti matuškos rasėjos. Tai čia turima galvoje, kad kalba apie žmonės, kurie šiaip jau buvo, prasme, jie Rusijos sudėtinė dalis, žinai. Ne vien tik tai ten kokie, žinai, ten atvažiavę, žinai, iš Centrinės Azijos darbininkai. Kada šitas dalykas, kad Kremlius nusprendė, jog tas dalykas yra biški, nu... Ne komilifo. Mhm. Nes tada dar Putinas žaidė su vakarais, jisai bandė rodyti tokį, nu gal ne liberalą, bet tokį bent jau provakarietišką, žinai, rusišką švelną autoritarą. Mhm. Tada Navalnas taigi pasisuko į liberalizmą. Ir jisai staiga tapo vienu iš liberalų lyderių. Irgi ten lipdavo ant bačkų, supranti, rengdavo mitingus. Po tų mitingų būdavo kalnas visokių areštų, netgi paties Navalnius, jie gaudavo lygtinai ir išeidavo kitą dieną iš tardymo izoliatoriaus kaip niekur nieko. Tai yra akivaizdžiai, jisai buvo bachūras globojamas. Dėl to, supranti, visi daug maž rimti Rusijos politinės, sakim, taip, erdvės ar politinio veiksmo stebėtojai, jie jau seniai pakrikščio vienu iš Kremliaus bokštų statytinių, būtent ne bokšto, bet bokšto statytinių. Kuris tiesiog darė savo darbą pagal poreikus.
Kitas dalykas, kad Kremliaus bokštai, jie todėl yra daugybiniai, kad jie tarpusėje pastoviai kariauja. Ir tai vienas dalykas, ir tai, kad jeigu, tarkim, tave kažkuris bokštas globoja, tai jeigu tas bokštas pralaimės, tai tau bus blogai. Antras dalykas, na, žmonės, kurie žaidžia tokiam lygmenį, supranti, jie linkia yra nutrūkno pavadėlio. Tas dalykas irgi yra, nes ten tu 100% kontrolės niekados neužtikrins žmogui, kuris gali užsilipti nuo scenos ir surinkti, na, bent jau kaip pagal Rusiją 40 000 žmonių, žinai, kurie tenai paskui psichuoja, žinai, galiausiai atsirado tas natūralus, supranti, įsivaizdavimas, kad tu pats esi svarbus, žinai. Ir čia mano spėjimas, grinai. Čia mano spėjimas, kad Navalnas tai priklausė tam bokštui, kuris Kremliuje atsakė už oligarchą.